Eik tu gyvatė. Tu pažiūrėk koks. Belia, kaip šalta, buvo miegot pasakysiu. Iš vis random, tiesiog pašnekėjom. Ir jis sako, jeigu nori gali prisijungti. Tu durnas koks čia spotas šok. I think you can go. Oh, blenu. Nu ką, sveiki komanda. Tai sveikinu šiandien iš Albanijos. Kaip aš čia atsiradau, ne, jūs galvojate, tai pirmą šokau į lėktuvą. Lėktuvė labai pasisekė, gavau ekstra room vietos kojytėm. Patogiai atskridau, tada atlėkiau. Išmiegojau oro uoste. Nebuvo baisiai patogu. Turiu 4 valandas miego šiąnakt savo sąskaitoj. Šokau į autobusą ir atlėkiau čia. Esu dabar Albanijos sostinės pagrindinėje aikštėje. Nu kaip Vilniaus katedra, kažkas tokio. Vaizdas nieko ypatingo kol kas. Radau skrydžius už 5 eurus abidvi pusės skraidyti. Tai dėl to čia ir atlėkiau. Plano kažkokio per didelio neturiu. Viską man padės planuoti dirbtinis intelektas. O dabar varom paieškoti kažkur pusryčių. Ir čia dabar yra 8 ryto. Tai aš čia pareigingai atvaręs. Pirmas lankomas objektas – dėdė ant žirgo. Ček. Ai, dar pamiršau paminėti, turiu kupakį įsimetęs miegmaišį ir hamaką, tai bandysiu ieškoti kažkur gero spoto ir pakrisim. Gal vienai, gal 2 naktim išmiegoti, nežinau, pažiūrėsim pagal situaciją. Atlikėm į Tiranos pilį. Šiaip tikėjausi, kad čia kažkokia bus pilis, o čia tiesiog tvora ir užeini ir restoranai. Antras lankomas objektas, sakyčiau, kad šiek tiek nuvylė. What the fuck, čia pilis turėjo būti. Šiaip įsivaizdavau, aš kad čia bus tokia 3 pasaulio šalis, bet kol kas kiek čia esu, 20 minučių. Tai realiai viskas ganėtinai europietiškai ir labai, nu ir nepasakytum, čia kažkoks labai bomžynas. Nu gerai, turim ir tokių, nu bet ir Vilnių turim, tai čia negalim nieko stumti. Hello. How much? 80. But I don't have 20 cents for you. Do you want tissue? What? I don't have change. I don't have change for you. It's okay, okay, it's okay. Thank you. Or maybe, yeah, you can give tissue then. Yeah. Okay, thank you. Nu ką, pirmas šopas jau viso. Jeigu čia taip kiekvienam šopė, tai mane čia toj nuplaus. Gerai, neprodžiau, kaip atrodo pinigėliai albaniški. Tai yra albaniški lekai. Tai taip atrodo pinigėliai. Čia yra 10 štukų, tai čia yra 100 eurų. Čia yra 2 štukos 20 eurų. Čia kitokios 2 štukos, tada 20 eurų. Ir čia 505 eurai. Ten, kur davai ką tik pinigėlį, tai buvo 100, tai 1 euriukas. Kaip veikia, kaip būtų eurais, tai tiesiog pavers centais. Yra 5 eurai, yra 500 centų, tai 500 pinigų, čia yra 5 eurai. Gerai, dabar lėkiu pavalgyti pusryčių. Vietinį, tradicinį kažkokį tai jų patiekalą. Bandelę kažkokią atliktais. Hello. Užuodžiu, kad čia galimai bus bombinis mylas. Bet aš čia visai gerą dylą pagavau. 3 šitie už 2,20 € ir energiakas. Cheers, skanaus. Aišku, tešla kepta aliejų negali būti neskani, bet bombinis. Albaniškas energiakas. Ką žinau, gėrimas kaip gėrimas. Albanijai, sėdžiu prie fontanėlio, ramiausiai pusryčius kapoju. Einu valgyt. Ate! Pažiūrėk, kokį radau dizaino sprendimą. Albanijos vėliava kaip atrodo. Ir raudonas šviesoforas į vėliavą padarytas. O žalias šviesoforas toks patiktais, kad žalias. Nu gerai, Albanijos sostinės dizaineriui tikrai duodu 10 balų. Tik vyram išrinktiesiam galim užeit. Jau ten moterų įėjimas. Moteris tik 2 aukštą į balkoną gali lipti. Kadangi Albanijoje tikėjimas yra musulmonai, tai čia yra moska. Bet aš nežinau, ar moska ir mečetė yra tas pats ar ne tas pats. Is mosque and mečet the same thing? Tas pats. Bet tai kaip įdomiai, moteris gali tik 2 aukštą lipti. Pirmas aukštas uždraustas. Pirmas aukštas tik vyram. Nu šiaip graži, tikrai graži. Moska ir mečetė, kaip dabar vadinti? Mosketė. Nebloga tikrai. Gerai, dabar kol einu link kito lankomo objekto, keletas įdomių faktų apie Albaniją.
Po antro pasaulinio karo Albaniją valdė diktatorius ir jis visiškai izoliavo šalį, tu negalėjai į Albaniją nei įvažiuoti, nei iš jos išvažiuoti. Visi žmonės buvo uždaryti ir jiems tiesiog visiems buvo sakoma, kad aplinkui yra pavojinga, Albanija yra vienintelė šalis, kur yra saugi. Ir tas diktatorius per visą Albaniją pristatė bunkerių ir dabar per visą Albaniją yra apie 170 000 apleistų bunkerių. Ir jie yra per visą Albaniją, bet čia Tiranoj, toj sostiniai, yra 2 pagrindiniai didžiausi bunkeriai. Tai dabar būtent į juos ir varom apžiūrėti. Dar įdomus faktas, kad Albanijoje visi žmonės kaip indai sako, kai yra taip, sako taip, o kai yra ne. Stop, Domas iš ateities už 2 minučių pasitiks informaciją, sako, kad Albanijoje buvo statomi bunkeriai dėl to, nes tasai diktatorius Enver Hoxha. Jis labai bijojo, kad kažkas užpuls šalį, dėl to jis statė tos bunkerius. Ir Albanija yra daugiausiai bunkerių pasaulyje turinti šalis. Ant 2,4 milijono gyventojų 107 štukų bunkerių. Kas 14 žmogus turi savo asmeninį bunkerį, galim sakyti. Toks muziejus padarytas. Hello. Ok. Uždarytas dar neįleido. Nu gerai, ką padarysi. Už 15 minučių atsidaro. Gerai, einam į bunkerį, antras dublis. Hello. Hello. So, ticket to 2 bunkers. Yes, 1,000. Yeah. Can I pay by card? Yes. Yeah. Okay, thank you so much. Nu, žiūrim, kur čia įsimečiau. Visame bunkeryje yra surašyta belekiek informacijos apie Albanijos istoriją. Pavyzdžiui, čia šitas pakabintas bičas ant 3 kuolų. Tai čia yra vienas iš tų 3 kuolų, ant kurios buvo pakabintas. Tada labai daug istorinių šautuvų dar iš to meto likę. Originali kovinė uniforma, su kuria policininkai varydavo į riaušes visokias ir panašiai. Naudodavo šunis, jie visur prie sienų. Prie visos Albanijos sienų visur šunis būdavo prie pat krašto. Kad belekas, kas išeina arba įeina į Albaniją, būtų prigauti. Čia baterija, su kuria vis bunkerį būdavo aprūpinamas energija. Veikia principų tokiu pačiu kaip mūsų telefonai dabar. Biški dydis tik pasikeitė. Čia real ar fake žmogus? Alio, kas skambina? Jo, subscribink įdomu Domas. Čia kokiuose daiktuose būdavo dėtos blakės, kad slapta klausytis pokalbių. Tai čia stalčiai, ventiliatoriai, šluota. Ir čia kaip veikdavo, tai šluotos gale būdavo įdėta tokia, nežinau kaip čia vadinti, blakė? Blakė, turbūt kad blakė. Čia įdomu copyrightinės dainos. Ministro mėgamasis. Nu, pažiūrim, kaip gyveno ponas ministras. Tai kad skurdokai. Studentai bendrabučiuose šiais laikais geriau gyvena. Visose viešbučiuose kambariuose būdavo blakės sudėtos. Jeigu į viešbutį atvarai, vis laik tavęs klausos. Galėtų leist pasimatuoti šitos skydų šalmus. Opa. Kas čia per kolega? Average man subscriberis. We build a socialism by holding the pickaxe in one hand and the rifle in the another. Tai čia socializmo pavyzdys, kaip atrodo. Opa, ir staigi išlindame iliuzijų muziejų kažkokią. Nu ką, praeinam biškį keletą iliuzijų, ką? Ką matot? Moterį ar katę? Aš matau tik moterį. Optinė iliuzija kaip politinė manipuliacija. Gyvenimas eina pagal tikslės taisyklės, kaip labirintas, iš kurio nėra kelio atgal. Sveiki! Rašau laišką visiems subscriberiams, kad jiems tikrai sektųsi gyvenime, kad viską pasiektų, ką nori, kad baigtų mokyklas, gimnaziją ir kad laimingai ir gerai gyventų. O, nu čia jau panašiau į bendriukus Vytauto Didžiojo uniko. Tokiose kamerose kaliniai sėdėdavo. Decontamination room. Čia tipo, kaip suprantu, jau jeigu bombos vyktų ar ten kažkas, tai čia ateitų vis užsidaryti. Nu taip užsidarai savo, čirkšt. Čia kur žydams sakydavo, einam praustis, ateina praustis žydai ir niekada nebeišeina. Opa, ir išeinam
Iš viso per kitą išėjimą. Geras. Nu gerai, ką aš žinau, ką tas bunkeris. Tipo, man ganėtinai įdomiai buvo. Bet kad labai tokia sausa, tiesiog istorija, surašyta viskas. Albanijos antras pagal dydį bunkeris. O dabar varau į autobusą ir varau į patį didžiausią, nes šios, kaip supratau, 5 aukštų. Tai varau ieškoti, kaip ten atsirasti ir varau į didžiausią Albanijos bunkerį. Hello. What the fuck, jinai iki pusės po žemėm palaidota. No foto. Gerai, kad video aš darau. Gerai, atlikėme pirmą bunkerį. Varom pačekint, ką čia gero. Nu ką, šitas bunkeriukas jau turėtų mane nustebinti. Pagal viską. Nu gerai, mano ranka atlaiko. Langai tvirti. Eik, tu kokio starumo, tu durnas. Eik, tu, na. Visio, šiandieną bunkerio ekskursija uždaroma. Na, čia vyrai reikaloti daryti. Kiek jau sveria, tu durnas. Neįmanoma pajudinti. Vanduo yra. Fidget spinneris užtat yra. Čia jau karaliaus sostas toks. Nu, bet tulikas tai barakinis, neslėpsiu. Tai šitas bunkeris yra 5 aukštų, turi virš 100 kambarių ir yra 3000 kvadratinių metrų dydžio. Tai palyginimui maždaug 7 krepšinio aikštės. Ir jis buvo pastatytas ir laikytas absoliučioj paslapty dešimtmečius. Nu gerai, čia biškai rimtesnis tikrai šitas. Nepykit, sorry. Aš tik patikrinau. Opa. Viskas patikrinau. Lauk iš čia. Eik tu, na. Išsigandau. Nu, bet čia labai daug, koks 8% kambarių tiesiog tokie neįdomus, kur tipo keli eksponatai ir tiesiog popierį išdėlioti, čia tipo dokumentai kažkokie svarbus. Nu, man nesvarbus yra, alio. Mama, geriau filmukų parodykit, kokių nors dar kažko. Nu va, vėl užeini, vėl dokumentus kabinėti. Nu gerai, bet gal įdomu. 9 oktober 1943. Josip Broz Tito letter for the Yugoslav delegate in Albania. Miladin Popovič. Tito. Pakeiskit O į S. O, šito atributika man patinka. Opa. Eik, na. Kas čia vyksta? Ai, čia muilas? Man kamera išteps. Nieko neparašyta. Nu, kažką reiškia turbūt. Šitas bunkeris buvo pastatytas su tikslu, kad Albanijos lyderiai galėtų išgyventi niekieno netrukdomi mėnesius po žeme. Čia jau toks kambarys taip paliuvom, kažkas bus, kai užeisiu. Nieko. Bet iš tikrųjų yra apgaulė, čia ta mašina net nevažiuoja. Žiūrėkit, čia yra maišas ir už maišo yra kolonėlė padėta. Ir čia per ją garsas eina ir čia mašina net nevažiuoja, o tiesiog garsas per ten eina ir viskas. O čia įdomu, to dviračio galima užlipti? Nu, blemba, labai norėčiau užlipti, bet ar galima, nežinau. Ai. Do not touch. Tai negalima tikrai. Ai, čia dar į apačią galima leistis. Vis šitas bunkeris yra įrengtas kalne. Gerai, štai bunkeriuose, kaip vykdavo mokyklą, klasė tokia, tai viską suprantu. Bet kad mokytoja, what the fuck, vaikas mokytoja. Ką veiki? Masturbinė? To simulate a chemical attack with mustard gas, press the red button. Nu ką, 1, 2, 3, sprogstam. Tai kad nieko nepasikeitė, tiesiog geltoną pasidarė. Nu, kas čia per kaukę įdomu? Čia kai su grafiti dažo arklys, kad neprieitų jam dažų į nosį. Šefo darbo kambarys. Bet šiaip kaip nejaukiai padaryta viskas. Visas dizainas. Nu tipo faktas, kad čia bunkeris, čia neturi būti baisiai jaukiai. Bet toks nemalonus, labai nejaukus. Gerai, varau į minus 3 aukštas turbūt. Jau pasimečiau. Bet šiaip kaip pagalvoju, tai tokiam bunkerį gyventi, ant kiek nefaina būtų. Nei čia PlayStation yra, nei ryšio. Buvo planuojama pastatyti 221 štuką bunkerių, bet buvo pastatyta tik 173 štukos. Per 8 metus
vidutiniškai padavom vieną štuką per metus bunkerių. Vienas bunkeris kiekvienam 11 žmonių gyvenančių. Kad Albanija atsigautų ekonomiškai kaip šalis nuo visų šitų bunkerio statybų, jai prireikė nuo 15 iki 25 metų. Kas vakarieniai? Ai, prikolas, čia viską turėjo. Tik pasakiau, kad nėra kino salės. Aktų salė. Ai, čia žiūrėk, kaip parduotuvė. Nu, čia viską, žodžiu. Fū, miestas tiesiog padarytas po žemė bunkerį. Ei, hebra, radau kuncę salę, varom kašiuką prasimest. LeBron James. Ganėtinai lievas bairis. Bet varom dar vieną aukštą į apačią. Aš galvoju, primesk. Šitas bunkeris. Dabar, nu tai taip, pavaikščiau tiesiog ir viskas. O jeigu tokį atrasčiau ir jis būtų apleistas, čia būtų geriausias pasaulyje bunkeris. Čia tiesiog užeini tuščią kamerą, juodą visą. Spėkit mano 2 mėgstamiausias kameras, kuriuose norėčiau sėdėti zonai. Numeris 6 ir numeris 7. 6-7. Nu ir viskas, ką aš eksplorinam bunkerį. Visai šiaip įdomu, visai prikolas, tik tai labai daug žmonių abejuose. Šitam biškį mažiau, bet abejuose, belė kiek žmonių, tas man labai nepatiko. Pirmas, kur buvau, ganėtinai gaidys palyginus, šitas žymiai geresnis. Pirmo tiesiog istorijos labai daug, vien tik istorija realiai. O šitam žymiai daugiau visokių daiktų, kambarių, atrakcijų, nu žodžiu, visko žymiai daugiau. Tai šitas tikrai žymiai geresnis. Ką žinau, prikolas, už abiejų bunkerių ekskursiją 13 eurų sumokėjau. Užskaitau. Ir dabar varom į kitą žiauruminę pramogą, kas čia yra šitoje vietoje. Teleportacijos vieta dabar. 1, 2, 3. Gerai, iš tikrųjų planas tai buvo nepašykti čia atvarius, o čia yra pats ilgiausias cable dalykas, žinot, kur šniūras ir įsėdi vagonėlį ir kelia tave kalą, nežinau, kaip vadinas. Cable raidas. Karočią, pats ilgiausias visuose Balkanuose, intikė raškė 8 eurų. Ateinu į vietą, vietoj 14 eurų tiketas. Tai nežinau, spėju, kad būtų visai gražu pakilti, bet 14 eurų, biški mane biudžetas, geriau aš varau pavalgysiu kažką ir stupysiu 14 eurų. Biški galiuosi iš tikrųjų, neslėpsiu, galvoju, gal reikėjo lėkti, pataupysiu geriau. Iš tikrųjų sakau, įsičekininsiu hostelį, bet hostelį dar neturiu. Tai varom geriau užsakyti, susirasti hostelį kartu. Jau, hostelį, kur esi? Noriu į tave įsičekininti. Ok, tai pasitariau biškį su jajom ir nusprendžiau, kad šiandieną net neįmu. Aš čia hostelį Tiranui ir varau į autobusą ir varau į kitą miestą. Kadangi energijos turiu, laiko daug neturiu, taupom laiką. Nu tai keliaujam, ką žinau, tai Tiranui šiandieną jau viską realiai apžiūrėjau. Tipo sostinė, didžiausias miestas, bet viską per pusdienį praėjau. Hello, draugeliai. Viską per pusdienį praėjau ir... Nu ir viskas, reiškia, lėkiam į kitą miestelį. O, yeah, važiuojam. Dar tik nežinau, kaip ten atsirasti. Thank you. Kažkaip nenusispaudė filmuoti. Iššokau į autobusą, atradau savo autobusą. Visai kingas kadras buvo, įstikinęs buvau, kad filmuoju. Bet pasirodo, nefilmuoju. One more? Thank you. Bye. Hello. Hello. How are you? Good. Very good. You? I wish you to have good days here. Okay, thank you, you too. Bye bye. Nu ką, hebrytė. 17 PM4 ir aš jau esu vidury Albanijos. Ką aš žinau, šiandieną koks likęs planas. Pagal planą šiandien turėjau būti iš viso, tai toks tai planas, nežinau, varau kažką pavalgyti, ieškoti, nes baisiai valgyti noriu šiaip. O paskui mąstysim kažką. Hotel Kolumbo. Čia Kristupas Kolumbas gal gyvena. O juk toks ten kalnas gražus. Jeigu pavyks atrasti čia vietelę, kur pakristų hamaku, vapšė pasakėlė bus. Mano vaikščiamų ir nuo prakaito belė kaip kiaušinių, vat šitą vietą prie kiaušinių pritrynė. Ir dar kupaką kraunantis galvoju, įsimest kremą ar neįsimest. Pizdu galvoju, neįsimesiu, nepritrins. Antrą dieną jau vos paeinu, pritrynė. Kokie ten kalnai geruliai, tu durnas. Ir čia yra viso šito miestelio pagrindinis spotas, tai gražiausia fotkė gaunasi, gražiausias vaizdas. Ir taip prie šito kalno, čia vadinasi 1000 langų shot. Įdomu, rimtai 1000 ir meluoja. Dirbk, kiek tėvai, ką tu čia prašai.
What the fuck, čia ir bežionį yra Albanijoje? Ai, nu gal čia ir nusavybė ta bičia iš tikrųjų. Ai, nu bazaras, čia bičio nusavybė ta bežionė. Eik, tu užsilipo per suvenyrus, na. Eik, tu ant chatos. Nu, va, tu ir tu ėt bežionę, kaip augintinį. Karočią, chebra, pasakysiu, prasimečiau, žinokit. Tiek jau ieškojau vietos, kur būtų galima pasikrauti savo visus powerbankus, nueiti tūliką, nuėjau apsišopinti vietą, kur nėra tūliko ir nėra kur pasikrauti nieko. Tai karočią, užsipirkau vėl tešlų šitų kaip ryte. Nežinau, einu pavalgyti, tada einu ieškoti tūliko. Bent jau maistelis skanus, bet kaip kiaušai yra pritrinti, tai baisu. Nežinau, ką dabar daryti, biškį esu pasimetęs. Vis dar neturiu kur miegot. Neturiu kur nueiti tūliką nusiplauti kiaušinius. Turiu mažiau negu pusę litro vandens ir už 20 minučių jau bus juoda laukia. Bet ką padarysi? Lithuania. Lithuania, yes. It's good Albania. Yes, very nice. Hello. Can I get tea? Let's go. Rozetė yra, tikiuosi veikia. Varau į savo gelbėjimo operaciją. Turiu rimtą problemą. Viskas man čia per dieną, kol filminau, užsikrovė ir kai varai ne į hostelį mėgoti. Tai biškai neturiu kaip pasikrauti problemą. Nu ką, kiaušiniai švarus. What the fuck, powerbankas? Aš žadėjau krauti prieš 3 sekundžių. Nuliai, ble, alio seni, ką tu stumi? Bet gerai, ką? Didys powerbankas kraunasi, kiaušiniai švarus, galim gyventi. Sėdžiau 2 valandas tiesiog kaviniai ir kraunasi savo powerbankus. Problema, kad turiu tik tais vieną laidą pasiėmęs normalų, kad galėčiau iš rozetės krautis. Tai labai lėtai visą procesą vyksta. Bet žodžiu, sėdžiu ir kraunos. Dėl to nesusprendžiau, kad vis dėlto lėkiu su hamaku mėgoti. Čiau, kad nepratinga taip yra daryti, nes jau yra tamsu, jau naktis. Aš dar nežinau, kur mėgosiu, man labai anksti keltis. Mano visą įrangą išsikrovus, nu karočią. Kam aš taip darau, neįsivaizduoju. Nu, bet aš baisiai noriu su tom hamaku išmėgoti. Tik karočią išsiaiškins šiandien, ar čia buvo klaida padaryta ar ne klaida. Jau baisiai nusikalęs, telefi 3%. Sėdėsiu čia, kol užsidarys šitas, kai užsidarys, tada varysiu ieškoti, kur mėgoti. Einu išsivalyti dantis, ką čia daugiau veikti. Jau baisiai nusikalęs esu. Šiandien visą naktį oro uoste pramėgojęs ir čia tokio šūdų prisimastau. Nežinau, ar čia yra kontas, nežinau, ar čia yra smart move'as ir nežinau, ar čia yra protingas move'as, bet aš lėkiu ieškoti spoto, kur mėgoti su hamaku. Mano rytojaus tikslas yra ten tas taškas iš ryto. Ten turi būti apie 6 ryto. Tai kažkur po keliui link jo varau ieškoti hatelės, kur galiu pastatyti savo hamakėlį. Galimai esu labai nepasiruošęs, sušalsiu belia kaip naktį, bet gyvenam ir mokamas, pažiūrėsim. Baisiai nenoriu tą kalną lipti iš tikrųjų. Problema yra, kad naktinė kamera mato žymiai geriau už mano akis. O dabar per kamerą nieko nesimato. Tai galite įsivaizduoti, kaip aš matau dabar. Jeigu aš čia neužsimūšiu po tos kalnus vaikščiodamas naktį, tai bus stebuklas. Gerai, beieškodamas spoto, kur praleisti naktį, užlipau ant kalną ir neradau spoto. Nu, tai nesakyk, kad nerasiu. Negali būti. Ką aš čia darau? Nu gerai, matau pačią medžių. Leidžius prie jų, ką žinau. Galvojau, čia bus paprasčiau viskas. Eik tu na! Ir tie medžiai vapšė be šakų. Už ko čia kabinti reikės tą hamaką? Nu gerai, chebra, prisipažinsiu. Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad nebuvo nukrista jau vieną kartą ir nebuvo vos nepraskelta galva. Bet, nu žiūrėkit, kur mes esam? Toks hamakas. Toks vaizdelis. Ramiausiai savo ant kalno pakritęs, kol aš tą hamaką prisirišau, eik tu, na, rišau, nemeluosiu, ir čia GPT buvo naudota. Tada jau prisirišau, atsisėdau, kaip peis, nukrito šniūras, lupau su kupra į žemę, bet tie svarbu ne procesas, svarbu rezultatas, o rezultate sėdžiu. Galimai naktį dar kartą nukrysiu, nenustepčiau, o kaip čia atrodo viskas konkrečiau, pažiūrėsim iš ryto. Labą naktis. Šiaip koks čia kaifas, jūs neįsivaizduojat. Oi, sorry, chebra, kaip kiaulę pasielgiau. Nežinau, ar girdės, bet gaidžiai gieda, šunis loja. Karočią, judam. Kaip čia šlapia viskas po nakties. Turim 6 ryto, belia kaip šalta, po miegot pasakysiu.
Aš su miegmaišiu. Ir visai pasiruošęs buvau apsirengęs kelius sluoksnius. Bet vis tiek taip šalta buvo, nes tikėjau, what the fuck. Taip atrodo svatukas, kur čia pakritom. Ten jau matas ta pilis pagrindinė, kurią turiu eiti eksplorint. Tokiu čia vaizdelį mėgojau. Čia dar matas išgulėtas krūmas, kai vakar kritau ant žolės. What the fuck, kaip šalta. Ką aš žinau, šiaip hamačiokas tai kokybiškai pririštas atlaikė naktį. Tik labai slysta į apačią su miegmaišiu slidus. Miegojau hamako apačioj visą naktį. Čia jau galas. Tai aš prie pat galo va taip pamiegojau. Gerai, kurio čia varom eksplorint tą pilį ir tvarkytis visą šitą vietą. What the fuck, kaip šalta. Uik tu, kokį žiūrėkį draugą hapišonę radau. Albaniškas voras, tu pažiūrėk koks. Miegmaišis rašo tram laipsnių, nežinau ką čia reiškia, nes naktį buvo 10, tai belia kaip šalta buvo. Bet negali būti, kad prie tram laipsnių vasarą čia miegot galima su jom. Two season, ai nežinau. Kai vaikštai tu, kaip mane tu supranti, kaip tu judi, įjausi kaip tu man šnapždi. Nu ką, kaip ir viskas tvarkiau, liko tik nuleisti skysčius. Nu ką, lekiam. Kokio aš čia subinėjai. Pažiūrėjau, kokius aš krūmus vakar atėjau. Nu gerai, esu prie sienos, dabar liku šiaip tik užlipti ant viršaus. Blia, kokie čia aštus krūmai, visi kaip durė baisiai. Kaip aš čia vakar atėjau, what the fuck. Tokią reklamą šaudat Bachūros lankomų objektą. 4-2, Green Guy 4-2 Baby, Insta Snap. Nu ką, kur mes? Albanian flag and Berat City, let's go. O, ir žiūronas yra. Ką rodo? Nebaisiai kažką, kaip matot. Nu gerai, vaizdelis gražus. Ką reikia tokį vaizdelį padaryti? Išsivalyt dantis. Kad ir baisiai šalta buvo miegoti, bet yra pliuso. Viens pats lankomo objekte, sėdžiu savo ramiausiai. Išgalvojau mišką, išgalvojau lietų, išgalvojau saulę ir kažką daugiau. Išgalvojau rūką, aš išjungiau duchą ir kažką daugiau. Gerai, dabar atlėkiau šito miesto pačią pagrindinę lankomą vietą, tai yra Berat miesto pilis. Ant kalno pastatyta. Tik nežinau, dabar aš čia į šitą, kur reikia lipu. Ok, gal ir į šitą. O gal ir ne. Čia kur vėsiai tiesiog. Aš tikėjau čia normalios pilies kažkokios, bet aš einu ieškoti, kur yra pilis, nes man tai čia nelabai panašu į pilį. Jums panašu? Bet pirmą prieš išeinant matau galimybę užlipti. Reiškia slipu. O mažulė. O mažulė. O mažulė. Bet čia negali būti, kad čia yra ta pagrindinė pilis tikrai. Jo, hebra, žinokit, čia ir yra šita pilis. Pažiūrėk, kaip atrodo intikė. Pažiūrėk, kaip atrodo intikė ir realybė. Nu, rimta. Tik drykst. Oik tu na, drykst. Vos neprisidryksinau. One fenelį, one pizza and one birek. So one burek? Yes. Yeah, one this. Yeah. Thank you, bye. O ką daugiau galim valgyti pusčiam, jeigu net tešlą? O kol gaboju savo pusryčius, papasakosiu šiandien planą. Tai vakar suradau kažkokį tai bičiuką. Iš vis random, tiesiog pašnekėjomės gal porą minučių. Ir jis sako, aš šiaip su mašinos draugeliu keliauju. Jeigu nori, gali prisijungti. Ir jis kaip tik varo į tą patį miestą šiandieną. Tai šiandien lėksim su kažkokia random hebra iš viso į kitą miestą. Ir viskas. O dabar ragaujam, ką čia nusipirkau. Skanaus. Tešla, sūris ir mėsytė. Kol kas šitie Albanijos šūdai patys mėgstamiausi, mano tokie geruliai. Kaip sakoma, bomboklet, krokoklet.
What's up? Morning. Fine? Yeah, you? Fine, fine. Hey, what's up? Shit, yeah. You good? Yeah. Esteban, nice to Domas. meet Sebastian? Esteban. Esteban. Okay, Domas. You? Domas. Yeah. Nice to meet you. Yeah. That's okay, like, nicely to me. This is German or what? What? This language. I know French. French? Ah, okay, okay. I'm from France. Me Belgium. Yeah, it wasn't cold the night. In the morning it was a bit cold, but yeah, it wasn't that bad. Bele, kaip šalta, buvo miegot pasakysiu. Is it okay, guys, if I film you? Yeah, you're not scared of camera, yeah? You will pay us at the end, but... When I become famous. Nu tai gerai, ką žinau, nesiskundžiu visai, kad čia taip pačiu pamanei tą mašiną. Nereikės mokėti už bilietą, tikiuosi neprašysiu mokėti už kurą. Ką žinau, gerai, taupos kelionę. Juk ir taip, kai biudžetiškai keliauju, tai man čia labai pasakiškai gavosi viskas. Dabar važiuojam prie kažkokio tai Krioklio kanjono, kažkas tokio. Labas, kolega, kaip gyveni? Supratau, nedraugausim. Tiek kaziolų vienoje vietoje. Aš ragavau tave, nelabai skanus, tu žinokėsi. Nu ką, naujas lankomas objektas. 1, 2, 3 karate. Labai norėjau iš tikrųjų, kad būtų vieta pašokinėti, bet kaip matau, pašokinėti čia nebus galima. Vietelė tikrai graži. Žmonių nedaug, man patinka. Čia pagal viską yra šaltinio vanduo, tai turėtų būti labai šaltas. Gerai, bet ką pirmą reikia padaryti prieš reinaujantis? Aišku, kad nusim mikrofoną. Oi, nors tikrųjų gal ir bus galim pašokinėti, dabar galvoju. Čia taip užsilipus gal ir būtų faina visai. Gerai, jeigu nežyda Hebra, aš čia nebūčiau atsiradęs. Nu bet varom, ką žinau. I think we can jump. It's pretty cold, yeah. Careful, be careful. Let's go. Aš užsimušti nenoriu. Gerai, Hebra. Šitas už jumis. Geras matukas buvo, užskaitau. O dabar... Nežinau, jau nebe nuo manęs priklauso šitą kelionę. Kur mane draugai nuveš, ten ir važiuosiu. Oi, žiūrėkit, ką radau. Driežas, ponas Driežas. Neina pravažiuoti pro kelią. Arklys ten gatvės eina. O, nu, praleisi, kolega? Gerai, atsivežiai dar vieną vietą, kurioje nebūčiau buvęs, jeigu nebūčiau su šitais bičiukais. Jau galite atspėti, kas čia per vietą. Oi, tu durnas, kokio žiaurumo. Kaip ten išsimaudyt gerai būtų. Eik tu savo, va čia tai vietelė. Dėja, bet spotas ne šitas. Šitą chatelę paliekam bomžams. Einam pietaut. Sakė, turi Hebra paruošę man pietus. Nesakė ką. Pažiūrėsim, ką Hebra ruošia pietums. Teleportuomės davai į apačią. Nu gerai, pietukų vietelė nebloga, tikrai užskaitau. Pažiūrim, ką paruošė dabar. Ai, nu tai tema. Sardelių ir batono. Neragavęs aš tokių dar. Kaip čia tokį valgyti reikia apšė? Šiaip nesu užmėgėjęs tokių dalykų, tai čia galimai labai ne mano tema. Nu ką, ragaujam? Ką, žinau, žuvis kaip žuvis, normaliai. Turim kolegų, bet nelabai gerai. Ką nori, seni? Davai, neik čia. Čia tu laukiniai šunys atėjo iš kažkur. Iš oro tiesiog atėjo, mes kadangi vakar šprotų prieš valgyti, tai labai niukinam. Čia iš vis tokį spotą užmatėm random, tiesiog važiuojam prie kelio, žiūrim, kažkas yra gražaus. Eik tu na. Nu kažkas gražaus tikrai yra. Wow, šiaip Albanijos grožis, nesitikėjau, kad ant tiek gerulio šalis. Tipo bombinė. Čia net nepadaryta lankomą objektą, čia tiesiog random prie kelio. Ok, ir čia pašokinėti, čia jau bus galima. Let's go. Jeigu yra kur pašokinėti, man jau patinka. Tu durnas koks čia spotas šokti į vandenį. Čia kokie 7 metrai. Bet dabar galvoju,
Kaip po to išlipti, nelabai įsivaizduoju, čia reikėtų. Gerai, pirmą reikia dabar išsiaiškinti, kaip reikia nusileisti tenais gražiai, patikrinti gylį ir tik tada galima šokti kažką mąstyti. Ok, aš čia, žmogus ten, pastoju. That's crazy. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Tokiai čia varau. Durnas tu. Bet gerulis, pabudė. Bet aš biškai ištorėjęs, man rodos, ne kažkaip. Atsiradė to riebalo nemažai. Aš tikiuosi šiaip, kad čia kokių gyvačių negyvena, nes ne tema būtų biškai. Geriai. Slim! Prisijom pralaimėjimą negaliu padaryti. Bet aš išmoksiu kažkada. Bet ne šiandien. Gerai, šitą vietą tai amazing. Viena geriausių, kur esu buvęs. Pasaka tiesiog. Oik, tu gyvatę pamačiau. Tiesiog. Oik! Jinai mane išsigando taip pat kaip aš jos. Bet aš nenoriu albaniečių gyvačių pajaust. Nu gerai, karočią. Vieta bombinė. Bet ir gyvatėm patinka tokia vieta, reiškia. O kas laukia toliau? Neįsivaizduoju, pažiūrėsim. Labas, karvė. Ką daryti? Bala. Varom patikrinti, kiek čia gilų. What the fuck, Albanijos keliai. I think you can go through. It's like until here. Prašau, tik tais lėtai, davai neskubėk. Nu žiūrim. Arba šiandien miegam kalnuose, arba važiuojam ten, kur reikia. Oik tu na. Oi, o, blenu. Go, straight, go. Eik tu na, tu durnas. Albanija. Can you get it? Hello. Hi. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Pažiūrėkit, kokia viršūnė tenais. Iš vis čia vaizdeliai kokie žiauruminiai. Net Azijoje neatsimenu tokių. Čiūriu, kad nebuvo niekur. One night, yeah. Can pay by card? No. Okay. That's good. Thank you. Thank you. Nu, pažiūrim, kaip čia gyvensim šiandien. Okay, perfect. Okay, perfect. Nu, gerai, mes šiandien kaip karaliai miegosim. Kambarys žmogui 10 euriukų, tai 3 euriukų bendrai. Pasakėlė, ką žinau. Ai, nu. O. Čia toks padarytas. Tema. Pro langelį išlipus. Yes, perfect. Very nice. Amazing. Nu ką, šiandien atvykome į miestą, vadinasi Girokaster. Jau čia yra Albanijos, realiai apačia pati beveik. Rytoj važiuosim dar labiau į apačią. Čia jau prasideda Ruskė beach ir viskas. O kom šitas miestas yra ypatingas, kuriame dabar esam, tai čia yra, sakoma, kad yra pats gražiausias
visos Albanijos miestas. Taip pat rytoj važiuosim į patį populiariausią visos Albanijos lankomą spotą. Nu, žodžiu, dar nusimato daug. Hebra, susiradau gerą, viskas man patinka. O šiandieną jau, kadangi tokia proga esu, tokią gražią čia rasėlę savo stiliuką gavom. Ir uždarysiu videką, lekiam nusiprausti ir miegoti. Maros, kad visai faina videka šiaip gavosi. Ačiū, kad žiūrėjot, paspauskit like, subscribe, parašykit komentaruose, ar patiko jums Albanija, nes aš tai iš tikrųjų prieš čia atvažiuodamas nesitikėjau, kad čia yra tokio gerumo šalis, bet tipo bombinė šalis tikrai Europui. Kiek esu buvęs, nu turbūt, kad numeris 1, nežinau, šalis. Tai va, ką žinau, varom praustis ir miegoti. Susimatome aš su jumis rytoj, o jūs su manim kitą ketvirtadienį. Iki.